prašau, pakomentuokite esamą situaciją. Bus sudaryta darbo grupė. Kiek laiko vykdysite tyrimą? Bus nustatyti pažeidimai ir pažeidėjai. O kiek visą tai kainuos mokesčių mokėtojams? Aš asmeniškai pasidomėsiu su tai. Atsakykite tiksliau klausimą. Aš suprantu problemą, ją spręsime nedideliotinai. Ką jūs dangstote? Kokia jūsų pozicija? Atsakykite. Argumentuokite. Spręsime nedideliotinai. Prašau, problemą spręsime nedideliotinai. Mums jie kalba kitaip.